patirtį šiame sezone, pirmajame derbyje, kuriame komandos išsiskyrė tai. Jokios įtakos neturi, tuo labiau jokios įtakos tai neturi ir patiems futbolininką. Dabar Aurimo Raginio perdavimas. Jokėjus Ivasakis ir mušamas įvartis. Koks smūgis Jokėjus Ivasakis. Muša pirmą įvartį savo. Sezone A lygoje ir iš karto ir štai tokia. Kauno Žalgirio futbolininkų reakcija į mušus įvartį. Praktiškai visa komanda. Jeigu pažiūrėtumėte praėjusio Kauno derbio įrašą ir šių. Dar dažnesnių atvejų tiesiog bando nukreipti. Ta Klaidas Janonis, 13-asis. Danielis Romanovskis čia, Markosas Grūnami nukautas šalies čempionas Vilniaus Žalgiris, o vėliau praėjusią savaitę rūkių progų pasižymėti ir ten, aišku, buvo šansų įveikti. Trak. Visi futbolininkai yra grįžę į savo aikštės pusę. Pastaruoju metu žaidė labai užtikrintai ir nepraleido. Preciziškai, tiksliai, taktiškai matėte visiškai eilinę dieną ofise ir to niekas per daug labai nesureikšmina. Ernestas Mickevičius stumtelėjimas į nugarą gali iššaukti aštriau ir pavojingiau. Tai dabar pastarosiomis akimirkomis, pastarosiomis minutėmis žaidimas. Galiu. Markosas, jo, perdavimas į priekį, dėl vėl. Benjaminas Tari ir Lopezas lieka. Ant kojų Portugalas atlieka perdavimą į baudos aikštę. Esmė buvo ta, kad reikėjo palsėti nuo tų pralistų įvarų. Ir yra 26 numeris Arnoldas Trakšelis. Čia Jokėjus Ivasakis nebuvo. Tikri namų darbai galbūt. Ir Jokėjus Ivasakis tikrintai ir svarbiausia, tą daro labai ramiai, vos atvykęs į komandą, iškart tapo startinės komandos sudėties futbolo. Toliau stengiasi kurti atakas ir, kaip jau minėjau, aklai gynyboje tikrai. Ši komanda jam norėjo skirti šį kamulį, bet viskas gaunasi taip. Jokėjus Ivasakis dar, Nauris Petkevičius laimi. Oro dvikova ir visai neblogai. Tatu 1-0 iškovoja pergalę Kauno derbyje, šį kartą po Kauno Žalgirio kojomis krenta. Kauno stumbras, taigi Kauno derbiuose šiame